Labadiena, sveikiname su jumis Joninių išvakarėse birželio 23-ąją. Prieš išskubant prie laužų kviečiame pasiklausyti šios dienos aktualijų. Krašto apsaugos ministras Juozas Olekas lieka savo poste. Seimas šiandien pabaigė praėjusį ketvirtadienį pradėtą interpeliacijos procedūrą krašto apsaugos ministrui, kuris kritikos sulaukė po lėktuvo Andu paieškos ir įgulos gelbėjimo operacijos. Nepasitikėjimas ministrui galiausiai nebuvo pareikštas, nes Seimas sutiko, kad jo atsakymai į interpeliacijos klausimus buvo patenkinami. Ministras jau anksčiau Seime atsiprašęs dviejų žuvusių pilotų artimųjų dėl to, jog paieškos ir gelbėjimo operacija nebuvo vykdyta taip, kad nekiltų jokių abejonių. Seime taip pat svarstyta sumažintų pensijų grąžinimo klausimas. Parlamentarai linksta per krizę sumažintas valstybinės ir senatvės pensijas dirbusiam pensininkams kompensuoti jau 2015-16 metais. Šiandien pritarta siūlymui pasiskolinti pinigų kompensacijas išmokėti greičiau, negu siūlo vyriausybė. Už šias pataisas balsavo 48 prieš 8, o susilaikė 36 parlamentarai. Po tokio balsavimo Seimas pataisas garažino svarstyti socialinių reikalų ir darbo komitetui. Skaičiuojame, kad kompensacijoms reikėtų beveik 141 milijonų eurų, iš kurių didžioji dalis atitektų dirbusiems pensininkams. Lietuvos finansų sistema yra pasirengusi atlaikyti staigų ekonomikos ir finansų rinkų pablogėjimą, o stabilumui stiprinti ruošimos ir naujos priemonės. Tokios išvados pateikiamos šiandien Lietuvos banko paskelbtoje finansinio stabilumo apžvalgoje. Vienas žodis apibūdintų arba viena frazė apibūdintų, tai stabilu. Tai yra nuobodu, aišku, nuobodi frazė, bet dėja, taip yra, kad viskas yra neblogai. Testavimo nepalankiomis sąlygomis rezultatai parodė, kad bankų sektorius turi pakankamai kapitalo ir yra atsparus ekonomikos sukrėtimams. Net ir klientams atsiėmus reikšmingas indėlių sumas, visi bankai su atsarga viršytų rodiklius. Bankų sistema stabili. Na, kapitalo pakankamumo rodiklis per visą sistemą šiek tiek didesnis negu 21%, tai kapitalo pakankamumo rodiklis jisai nuolat stiprėjo. Na, kaip žinot, minimalus kapitalo reikalavimas yra 8%, taip kad 21 per sistemą yra tikrai neblogai. Pagal patį nepalankiausią scenarijų, bankai patirtų apie 6-700 milijonus eurų nuostolių ir jų kapitalų pakankamumo rodiklis sumažėtų nuo 21 iki 18%. Vis dėlto trims lietuviško kapitalo bankams rekomenduojama didinti kapitalą. Mūsų skaičiavimais šiem trim bankam reikėtų padidinti kapitalą tarp 17 ir 18 milijonų eurų. Iš principo, tai nėra tikrai tas hipotetinis kapitalo trūkumas, nėra reikšmingas. Kitoje finansiniam stabilumui svarbioje srityje, nekilnojamo turto rinkoje, Lietuvos banko vertinimu burbulas nesiformuoja, o kainos dėl padidėjusios pasiūlos ir toliau nebus didinamos. Vertinant vidaus veiksmų galima įtaką finansiniam stabilumui, iššūkiais laikytinos vis dar didelės Lietuvos savivaldybių skolos ir nesubalansuota kreditų unijų raida. Visgi finansų sistema turėtų sustiprinti nauji banko kapitalo apsaugos rezervo reikalavimai, kuriuo papildys šiuo metu taikoma 8% kapitalo pakankamumo reikalavimą. Nuo lapkričio 1 dienos įsigalios ir atsakingos skolinimosi nuostatų pakeitimai. Briuselyje vis dar sprendžiasi Graikijos likimas. Vakar eurozonos lyderiams taip ir nepavyko pasiekti susitarimo dėl naujo reformų plano, kurį išvakarėse pateikė Graikija. Europos komisijos vadovas Žanas Klodas Junkeris pareiškė, esas įsitikinęs, kad po 5 mėnesių aklavietės galutinis susitarimas tarp Graikijos ir jos tarptautinių kreditorių bus pasiektas šią savaitę. Graikijos pasiūlymus aptarė ir eurozonos vadovai neįlinime viršūnių susitikime. Eurozonos šalių finansų ministrai šiandien dar kartą mėgins pasiekti galutinį susitarimą dėl finansinės pagalbos skolų naštos slegimui Graikijai. Derybos įvyks ES lyderių viršūnių susitikimo išvakarėse.
Šią naktį iš Birželio 23 į 24 minėsime tradicinę Joninių šventę. Ilgiausią metų naktį pasak senolių derėtų sutikti sukantis aplink laužą arba ieškant paparčio žiedo. O kurgi tai padaryti? Kaip ir kiekvienais metais Joninių sostinė tituluojama Jonava. Kaip visada čia vyks koncertai, įvairūs pasirodymai, o vakarą karūnuos tradicinė Joninių misterija ir ferverkai. Išsilgusius tradicinių šios šventės papročių Birželio 24 dieną nuo 13 valandos kviečia Lietuvos liaudės muziejus, esantis Rumšiškėse. Vilniečiai ilgiausią metų naktį kviečiami į Trakų Vokę, kur, kaip skelbia miesto savivaldybė, rasos šventė bus surengta kitokia nei iki šiol. Jonus ir Janinas tradiciškai kviečia ir Kernavė, kurioje bus galima mėgautis visomis tradicinėmis Joninių nakties apeigomis. Šventės dalyvių lankys laukus, vyks tradiciniai lietuviški Joninių žaidimai ir burtai. Europos žaidynėse Baku dar du medaliai mūsų šaliai. Pirmadienio vakarą du bronzos medalius iškovojo sambo kovotojai Rūta Aksionova ir Radvilas Matukas. 26 metų lietuvė svorio kategorijai iki 52 kg kovoje dėl bronzos rezultatu 3-1 įveikė Rumunės atstovę. O svorio kategorijoje iki 90 kg Radvilas Matukas 2-1 įveikė dukart pasaulio čempioną armėną Ašotą Danieleną bei pasidabino bronzos medaliu. Iš viso savo sąskaitoje mūsų šalis jau turi 4 medalius. Europos moterų krepšinio čempionate Vengrijoje dalyvaujantį Lietuvos moterų krepšinio rinktinę sukūrė jau antrą stebuklą. Paskutinėse E grupės varžybose merginos po dramatiškos kovos panaikino 18 taškų deficitą ir paskutinėmis rungtynių sekundėmis 73-72 palaužė serbes, užėmė antrą vietą ir pateko į ketvirtfinalį. Dėl išlikimo čempionate kovos rinktinė sužaidė visiškai skirtingus 4 kėlinius. Pradžioje smarkiai atsiliko, tačiau jau po 2 kėlinių pasivijo oponentes ir galiausiai paskutinėmis dvikovos sekundėmis šiaip netaip nugalėjo varžoves. Daugiausiai prie pergalės prisidėjo 21 tašką pelniusi Kamilė Natickaitė. Dar 14 pridėjo Gintarė Petronytė. Ketvirtfinalyje šiandien mūsiškė susikaus su Baltarusėmis. Joninių sutiktuvių metu šalyje vyraus apniukę ir lietingi orai. Vilniuje ir Kaune Joninių nakties metu numatomi krituliai. Virš Baltijos jūros besisukantis ciklonas lietaus Lietuvai negailės ir Joninių dieną. Trumpo lietaus debesis aplankys beveik visoje šalyje, kai kur griaudės per kūniją. Pro debesis kartais pažvelgs saulė, bet temperatūra aukščiau 16-20 laipsnių nepakils. Po jūrėlė lietaus bus šiek tiek mažiau, temperatūra dieną sušils iki 17. Tiek naujienų šiandien, gražios Joninių šventės ir pasimatysime jau ketvirtadienį.